Nuoširdžiausias ačiū pirmiausia Lietuvos žmonėms, kurie tarė ryžtingą taip Lietuvos narystai ES ir nemažesnis ačiū tiems, kurie svajonę pavertė faktu. Man kaip muzikantai, laisvė yra viena svarbiausių vertybių, todėl norėčiau pasakyti labai didelį ačiū Vytautui Landsbergiui, kuris kovojo už mūsų ir už Lietuvos laisvę. Būtent jam valdant prasidėjo pirmieji bendradarbiavimai su Europos bendrija. Mėly bendrapiliečiai, Lietuvos Respublikos gimtadienio proga, šimtmečio proga. Aš noriu pasveikinti visus ir padėkoti už tai, kad jūs kovojate ir kūrėte Lietuvą. Jis yra verta mūsų pagarbos ir meilės. Ačiū Jums už tai. Norėčiau padėkoti Lietuvos žmonėms, be kurių kantrybės, užsispyrimo ir noro gyventi europietiškoje šeimoje niekados nebūtume Europos Sąjungoje. Jie tai demonstravo Baltijos kelyje, kur kartu su latviais ir estais sudaužė režimo sienas, sukūrė gyvą žmonių sieną. Labai sunku kažką išskirti, bet noriu atskirai galbūt padėkoti mūsų derybininkams, Vygaudui Ušackui, Petrui Auštrevičiui. Dabar užima atsakingas pareigas, postus, tačiau jų derybinis sumanumas, gebėjimai ir išsiderėtas rezultatas yra tikrai labai svarbus mums visiems. Ir noriu padėkoti Lietuvos žmonėms, nes jie priėmė tą sprendimą. Jie balsavo referendume. Ir jie yra optimistai, vieni didžiausių ES optimistų mūsų bendrijoje. Už tai irgi didelis ačiū.